Yeah. Laukia rimta dienelė. Labai rimta. Vaikeli, vaikeli. Dinojus rodo savo galę. Ir kuo toliau, kuo gilinį rudenį, tuo vėjas bus didesnis. Pradėsiu galvoti, ar tikrai aš čia upę plaukiu, ar ne jūrą. Dar tokio Dunojaus nemačiau. Tikrai nemačiau. Jeigu laikysios kranto, tai išgyvensiu. Ten tai matau metrinės jau bangos. Eik tu sau. Kaip jūroj. Žiaur. Bandžiau pasitaisyti kamerą ir apsuko. 3 sekundės rankas pridėjau prie kameros, ne prie irklo. Viskas. Aš manau, kai veiksiu Dunojų, visos kitos upės bus easy, easy, easy. Nes Dunojus, blemba, serious shit. Kiek užtvanku, kiek ilgio, kiek pločio, kiek niuansų, sienai, pasieniai. Čia blemba. Kietas riešutėlis Europos. Europos Sąjungoje ilgiausia upė, o Europos kaip kontinente, žemynė, Europoje antra, pirma Volga. Jo. Šiaip apie Volgą nieko nesidomėjau. Įdomu, kiek ten užtvankų, jaučiu nedaug. Jaučiu viskas žymiai laukiniška. Civilizacijos mažai rasta. Bet čia tai irgi kietas riešutėlis. Kartais taip sulaikai irklą, kad galvoji irkluodamas ant tiek prieš jėgą ar nelūš mentis. Būtų ne bairis. Aišku, turi atsarginį irklą, bet vis tiek nesinorėtų.
Dabar oficialiai yra 19 km per valandą vėjo greitis, kas maždaug yra 5 metrai per sekundę vėjo greitis. Jei čia 5 metrai per sekundę, tai aš tada balerina. Gerai. Kartais ištraukim garsiakalbį dėl to, kad pajustume tikrą vėją, nes čia geras mikrofonas, su juo kai išneki, tai to vėjo stiprumo nesijaučia. Bet šiaip tik tais nustoju ir kluoti iš karto atgal neša, iš karto. Don't stop! Woo! Nu ir galiausiai po 2 valandų irklavimo biški vėjas aprimo keliais kokiu gal metru, porą metrų per sekundę ant popieriaus, bet šiaip tai jis aprimo ir ką jūs galvojat? Daug gavau prašymų, daug gavau rekomendacijų, kad būtinai nepraleisčiau šitos salos, tai taip, jūs esate teisūs, čionais yra Esperanto sala ir prieš 92 metus joje atkeliavo, ne, gal ją prašė, bet gal ir atkeliavo du žymus keliautojai, Antanas Poška ir Matas Šalčius. Ir jie keliavo į Indiją, pro čianais, ir aprašė šitą salą kaip labai vaizdingai ir panašiai. Ir jų keliavimo proga 90-mečio, tai kas buvo prieš 2 metus, 18 metais čianais su motociklais atvažiavo taip pat ir bendravardis Aurimas Mockus ir Rimas Bružas. Ir sakė, kad čianais, kiek jie, aš video nemačiau, tik skaičiau straipsnį, kad čianais tokia tikrai labai įspūdinga vieta ir pakerėjo juos. Pats pradėjau domėtis, kodėl čia ta sala tokia jinai jau žymi, tokia įsimintina, tai nežinau, kiek mačiau, kiek supratau, tai dėl to, kad čianais, va, kaip patys matote, didžiulis paplūdimys, kuris būna užlietas arba vėl nusekęs. Bružui pavyko pravažiuoti su motociklu dėl to, kad buvo Dunojus labai nusekęs kaip ir dabar. Tenais, kur teka upelis, tai maždaug gilis toksai. Tai su motociklo tikrai pravažiuojama. Ir jiems pavyko į salą įvažiuoti nuo žemyninės dalies. Nu ir viskas. Ta prasme, ta sala tuo miržymi, kad jinai turi tiek daug tokio smėlio ploto, nors kas šiandien labiau yra žvyras. Bet aš iš savo perspektyvos, kiek praplaukiau Dunojų, tai čia tokių salų kaip ir pilna. Nu tikrai, net ta pati va, kur miegojau už vakar, ta sala smėlio sala, tai va ten, tai tikrai grožis buvo, bet taip, jei jau atvažiuot su motociklu nebeįmanoma, turi tik tais atplaukti, todėl automatiškai jau mažiau keliautojų gali ją pamatyti, patirti. Ta smėlio paplūdimys ten iš viso kosmosas, čia naisti tokia man pelkė. Tiesiog, va, dar išvažinėta mašinų. Tas miškas, nežinau, ten kažkas per Google Maps'o pasižiūrėjau, kad ten nelabai kažko yra ta miškė. Tiesiog miškas kaip miškas. Aš man čia nepavyks praplaukti, galvojau, iš tos pusės praplauksiu salą. Bet, nu, čia labai siauroka, nežinau.
Nebent reikėtų labai darę pastate vandenį traukti ir gal išplaukčiau į platesnius vandenis. Būtų visai įdomu tą salą iš tos pusės pamatyti, ne nuo pagrindinės vagos. Tai va, tai ta tokia ir Esperanto sala. Jei atvirai, tai net biškį drono man baterijos gaila kelti dėl šitos salos. Nevertai jinai man. Dabar smėčiai, mėšlas. Dumblas. Tai... Nėra to gražaus balto smėlio, kokio aš ten turėjau prieš 2 dienas. Čia tai tiesiog, va, toksai... Labai plokščia salelė, didelė sala, jinai tikrai didelė. Aišku, aš tikiu, atvažiavus automobiliu ar su motociklu tiesiog žemyninė dalim įvažiuoti salą visai yra fun. Toks smagus dalykas. Bet man, aš kaip išplaukiau su baidare, tai tokia, nu ką, žinau. Aš tai tikrai taip net nebūčiau žinojęs, man pradėjo žmonės rašyti, o būtinai nepraleisk šitos salos, šiandien va keliavo ir žmonės, nu gerai, sakau. Vis tiek pakeliui, plus man toksai pit stopas, biški poilsis nuo bangų, nes šiandien tai rimtai. Dabar jau aprimo ir dabar iki vakaro turėtų taip laikytis, paskui naktį pradėsi vėl kilti vėjas, tai toksai. Tai va, o gylis tai... Nu va, čia giliausia, bet būna, kad dar labiau pasėda tas... Vanduo nusileidžia, tai būna iš viso, kad šiandien nebėra vandens. Tada čia pravažiuoti tikrai lengva. Na, bet jau kadangi atplaukėm į tą Esperanto salą, tai galim vis tiek eiti apsidaryti, pasižiūrėti, kas čia gero. Gal aš čia klaidingą nuomonę formuoju, gal čia viskas cool. Varom. Nu, automobiliu tai čia išdraskyta. Nemažai. Nu, kuo toliau einant, tuo atrodo, čia darosi vis panašesnis kažkas į kelią. Galima sakyti, kairė visai tokia graži ir faina auksinė žolytė nudegusi. Jau birželiai auga. Ejam toliau. Jau, kuo tolyn jau darosi normalus kelias, bet vis tiek. Pėdos dar taip slankioja, minkštai lenda į žemę, tai... Taip, automobiliui čia reikia gerų padangų, jeigu nori važiuoti. O, gyvačiukas. Nu, įsigandai. Nu va, čia ta perėja, kur žmonės atvažiuoja. Tai čia turbūt ir Aurimas su... Rimu pravažiavo per čianais. Bet priešingai nei čia, tešlynė. Čianais dugnas visai kietas. Tai smotus tikrai galima pravažiuoti. Nu, ten gal biškį giloka. Reikėtų, kad dar pasiestų vanduo, bet matau akmenis, čia normalus keliukas. Bet tas furgonas stovi. Nu, mašinai gal biškį sudėtingiau. Nu ką, einam tada ten gilyn į mišką, nes čia visi keliai matau vedai į mišką. Čia įlanką matau, tokia nedidukė, ir ten dar biškį smėlių. Pro čia aš praplauksiu. Nu ką, žinau, sala kaip sala. Yra miško, yra smėlio paplūdimių, yra žvyro paplūdimių.
visko joje yra, nemaža, keliukas, sala kaip sala. Bet žinoma, aš suprantu, prieš 90 metų keliaujant į Indiją, apskritai lietuviai, nu, apskritai žmonė buvo mažai mažiusi, kas pas kaimynus yra ir panašiai. Tas pasaulis buvo neištrinėtas jok interneto, tai gal prieš 90 metų čia šita sala buvo wow, kažkas kosminio. Dabar, nu, okei, gražu. Čia, kaip sakoma, išlepę daromės. Bet tikrai didelis respekt Antanui Poškai ir Matui Šalčiui, kad prieš 92 metus jie ryžosi leistis į tokią kelionę į Indiją po pirmo pasaulinio karo, tai wow, čia tikrai rauna stogą, tai o čia yra kieti keliautojai. Tai respekt. Kas čia? Astekų šventykla? O, bariukas. Priplaukiau prie... Koks čia miestelis. Čia yra... Ostrovas. Ostrov. Sustojau 100 metrų už Astekų šventyklos. Bus kaip tik. Platus paplūdimys, kur nors nusimėsim palapinę ir kilometražas rodo 661. Bet kaip sakiau, vakar video, kad prie šito skaičiaus reikia 42 km pridėti. Ir dar plus 17. Nu, žodžiu. Bet po truputį artėjau. Vienas ant boilio, kitas ant slieko. Nežinau. Paliksiu. Buvo kibimas, bet kadangi čia taip eina, čia kaip ir švarus vanduo, paskui toliau irgi švarus vanduo, bet tarp to yra tokia linija žolių. Ir čia trauk, netraukęs, tai va tokį kuokštį ištraukiau. O žuvies kaip nėra, taip nėra. Tai matomai kažkas smulkaus, nes kibo ant slieko, tai gal plotkelė, gal tas pūgžlys koks nors, tritonas. Jau čia ant mažiuko uždėsiu vieną boilį ir mes tada tikrai niekas nekibins, nebent kažkas naktį rimtesnio atplauks. Tai jau,
Ir tada tikėsius, kad tą rimtesnį ištrauksiu su šitom žolėm. Arba nebus iš jūsų jokio kibimo. Taip kad nėra taip ir paprasta tam ir kilometriniam Dunojui surasti tą tinkamą žvejybos vietą, kur nebūtų žolių. Todėl čia tų žvejų ir nėra taip ant kiekvieno metro. Jie taip vis grupelėm įsimėtė, išsimėtė, tai matomai, kur nėra žolių, kur geresnis krantas, ten jau ir okupuoja. Nu, aš einu darytis vakarienę. Jums gero vakaro, ačiū kad buvot ir susimatysime rytoj. Iki.